jūsų projektų Širvintų miesto centrinės aikštės įrengimą, vizualizacijos pristatymą ir svarstymą su visuomene. Ar einam teisingų kelių, ar jūs žmonės pritarė būtent tokiam architektų pasiūlytam sprendimu ir norėčiau pristatyti architektus. Labai užupio architektai direktorius Raimondas Kolbesis ir architektas Liutauras Parolis. Baltas būtų iš
iškeltas skirtingo intensyvumo bei infrastruktūros pilkos spalvos plytelės. Tai turbūt labai aiškiai matosi, būtent kur. Ne vieną tokį tipą variantą, bet ir daugiau įvairių sprendinių,
išsaugant, galbūt ir tą medį būtų galima padaryti ir įkūnyti tą žodės, tai padaryti gražias perinkstę, galbūt ten kažkokį varžą veikti visame pasaulyje išdėvintos šūdų žinomas. Tai mano klausimas ir būtų, ar buvo ir tada nebuvo, ar kaip pasakė, tai padarė. Ačiū. Taip pat, girdim įvairiausių, žinau, nes rašo, kad jie nėra saugesni,
Aš čia gyventojos, tos, kuri pasodino šitą ąžuolą, jo seneliai pastatė šitoj vietoj namus ir baigė statyti pasodinų ąžuolą. Jinai dabar gyvena Klaipėdoj ir, nu, taip susižinojom, kada jau čia taip kilo ta problema. Ir jinai tiesiog paprašė. Ir sako, gyvenime reikia pastatyti namą, pasodinti medį, užauginti sūnų. Tai kaip, sako, jūs dabar, mano senelė 888 pradėjo tą namo statybą ir čia jos prašymas. Jinai Klaipėdoje gyvena, negaliu atvažiuoti, bet jeigu aikštė, ar aikštė galima pasodinti, trukdys tas ąžuolas. Vienintelis, kuris gal ir savivaldybės valdžios stiprybę rodo tas ąžuolas. Ir tėvų jisai puošė tą, ir to labiau to šeimininkės prašymą aš noriu. Ar čia jau nesuderinta ir iš karto jau nieko pakeisti negalima? Ar čia dar galima svarstyti ir pasiūlymus kažkokius tai? Ne, tai mes galime nieko nedaryti, jeigu jūs nuspręsite, uždavau šitą klausimą, pražinat ir gal galima tą ir daryti, bet... Jeigu aš tada iš karto jums pasakysiu, tikrai be galo gerbiu visus žmonės. Reikia pasodinti medį, reikia pastatyti namą, užauginti sūnų. Bet būkit žmonės, sodinkit savo gimnaziją ir savo daržovę. Ir aš norėčiau kitai padėkoti ir pasakyti didelį jų mažį.
kad jūs taip įmatės, kad jūs dirbate, kad jūs darote. Ačiū. Visų pirma, mes turėtume iškelti idėją ir atsiklausti visų Širvintų miesto gyventojų. Turime pristatyti ne vieną projektą, o kelis turi būti alternatyva su tam tikra konfigūracija. Šia aiškia, man asmeniškai atrodo kaip kažkokia kosminė planeta. Tikrai, nereikia šitų mozaikų, mano nuomonė, galbūt kažkokia stačiakamė aiškia būtų reikalinga, galbūt turėtume įsaugoti tos vaizdus, bet tikrai turėtų būti alternatyva. Taikyti dar keletą projektinių pasiūlymų, kaip mums tikrai administruoti mūsų aikštę ir būti pati geriausia. Ir mūsų rajono gyventojų pasiūlyti tokius idėjus. Mes kiekvienas kaip policininkas šiandien pristovėsime.
Tai va šitie sprendimai, ar jie kažką įtakoja? Ar aš nesupratau, jūs už ar prieš? Aš turiu už, kad suvėtų čia išsivaizdžiui. Aš už? Tai ar tai bus atsižvelgta ir tai išsivaizdžiui? Iškis, kad jūs išsivaizdžiui, kad mes labai suvokite, kad jūs buvo kalbėta. Čia ačiū, renkamės čia visi ir būkim čiuoškim lietučiais, lietom, visi kompren jaunimas, kas bus už. O vaipai, jūs tai pareigojame, tik ir šitas ženklas, kaip mes ale modernas bus, neturėdami. Prašau. Labai vakaras visiems. Nenoriu išti savo nuomonės, bet noriu ją išsakyti ir ne tik savo nuomonę, bet ir dalį gyventojų rajono ir miesto nuomonę. Žinoma, aikštė Širvintuose galbūt čia nieko naujo, jeigu žiūrint pasaulio aspektą, nes ir mes mieste ir miestelį pasaulyje daugelis turi savo rotušę, savo aikštę miestą ir miestelį. Tai manau, tai yra reikalingas, teisingas sprendimas. Tai jis netgi galbūt yra būtinas tas sprendimas, ta aikštė. Vėlgi, kaip jinai atrodės taip ar kitaip, čia irgi yra sprendimai. Galbūt šitas kodas, galbūt man čia nuomonė, galbūt jisai galėtų būti arba negalėtų, galbūt tai galėtų būti herbas miesto. Bet kodas, kaip čia yra pavaizduota, tai irgi nėra ir blogas variantas, yra priimtinas. Dabar iškyla diskusija dėl vieno medelio, tai aišku, ąžuolas, vertingas medis, bet šiandien mes turbūt žinom pasaulio patirtį, Lietuvos patirtį viceministrė, kad netgi didelis medis galima paimti ir pernešti ir persodinti. Taigi šitą medį turbūt irgi galima ir ne tik šitą, bet ir tas daugiau medžių yra galima pernešti, koks jisai būtų didelis. Taigi čia vienas variantas. Aišku, yra kitas variantas, nieko čia daryti, kaip iki šiol buvo daroma ir miestą padaryti muziejų atvirų dangum. Pavyzdžiui, galima būtų palikti, kaip ir iki šiol buvo nuo Iljičiaus laikų, viskas nesikeitė ir miestas buvo taip muziejus ir galima išlaikyti tokį jį užkonservavą. Bet vis dėl to, kadangi gyvenimas nestovi vietoje, o aikštė tai yra būtinybė, tai renginiams, tai yra reprezentacinė vieta. Ir manau, kad šitas dalykas reikalingas, jisai privalomas, kaip tai reikia išdiskutuoti, ko dar reikia daryti, ar kažką pakeisti, žiūrint į šitą projektą. Taigi, ačiū už projektą pasiūlymą. Aš manyčiau, kad po gero problema yra tame, kad mes šimtiškai neturime atminties, neturime istorijos ir nėra kur jos pamatyti. Mes galim pasakyti, kad esam turbūt vienintelis rajonas Lietuvoje ir jau nekalbu apie miestelius, kuris neturi savo krašto kraštotyros muziejų, kuriame atėjęs atrastum daug įvairių faktų, atrastum istoriją, sužinotum į to miestelio, kuo gyveno ir kuo gali didžiuoti tas rajonas, tas kraštas. Taip, yra Kernavė, yra Kernavės archeologinės vietovės muziejus. Bet ten kalba apie archeologinę vietovę, kuri buvo prieš keletą tūkstančių metų. O Širvintų krašto muziejus tokio nėra. Ir ką aš norėčiau pasakyti? Nekalbėsiu, kodėl to nieko nereikėjo, bet rajonas tikrai turtingas yra savo istoriją. Jau vien kalbant apie nepriklausomybės kovas, apie nepriklausomybės kovų kelius demarkaciją, apie šitiek tam tikrų istorinių momentų įvykusių Širvintų rajone. Ir dėl to aš pradėjau kalbėti apie muziejų. Jeigu mes turėtume krašto muziejų istorijų,
šiandien galbūt yra svarbu, kažkam tai, man tai yra išėjimas. Tai nėra širdintų veikia. Kur yra širdintų kodas? Kas galėtų jį surasti? Čia širdintų kodas, jis yra, nu, kaip pasakyti, nėra to, būtent to grūdo, va to inventorijimo. Aš nekalbu apie, kad tai turėtų būti vienas grūdas, bet tai turi būti širdintų, va kažkas tai. Tai čia vienas punktas. Antras punktas, čia mano nuomonė, brangieji, nepykite, kad aš ją jau sakau. Nes kažkaip man sunku, kad jūs galite, jeigu kažkas pakęs kažkokią kitokią nuomonę, kažkas įvyksta. Jūs tai tokia, kad žaižanuoja kažkokia tokia atmosfera. Galbūt tai istorija. Aš tikrai, nu, nemanau, kad ta aikštė turi būti būtent tokia atvira visiškai ir kad tai yra tik keli medeliai. Vienas tas ir pats mažytis ažoliukas, kuris ten yra centre, jis yra pasodintas Igno Šeiniaus sūnaus. Tai jau yra istorija. Tai jau yra mūsų krašto dalis. Tas ažolas plus skroblas, dar kiti medžiai, jie neužauga per vienerius metus. Tai yra mūsų istorija, tai yra ir švarus oras, tai yra ir graži grafika, medžių rudenį ir taip toliau, taip toliau. Negi šito negalima išsaugoti, negi tie medžiai iš tikrųjų taip ne vietoje. Negi apie tai aš labai norėjau pamatyti tuos architektus, kurie mane iš tikrųjų taip buvo lengva šitų medžių, kad čia nereikia. Šitų, vat, nuošimtis, tai jūs jos matot. Tai dabar pamačiu. Ir dar vienas aspektas. Kaip pavyzdį, norėčiau pasakyti, kur atrodo, kad medis visiškai negalėtų egzistuoti. Pavyzdys yra Estija. Stadžio stadionas, vidurys, to auto ašalų. Jisai stovi ten ir dabar. Ir žmonės yra ten stadionas, vidury yra ažolas ir visi aplinkų žaidžia futbolą. Ir niekam tai netrukdo. Tai įsivaizduojate, koks tai yra požiūris į gamtą, į supratimas, kas tai yra medis ir kiek jis tai liko užaugs, praeis kol jis tai bus toksai. Tai aš pasisakyčiau už tai, kad išsaugoti tuos medžius. Vienas mano rezumuoju ir antras mano prašymas kaip šitintų miesto gyventojo, kad šita vizualizacija, šitie visi dalykai, kad jie patektų plačiai visuomeniai, nes tie keli mes čia susirinkę, tai nesame šitintų krašto žmonės, visi, o aikštė yra visų, ne vieno kokio nors matymas ar nors. Ir manyčiau, kad turėtų būti platesnė diskusija, platesnė pasiūlymai ir šiuo atveju nemanau, kad labai jį reikėtų skubėti. Ir va, kaip teko matyti laikraštyje, labai geras yra pavyzdys. Nes jis pateikta vizualizacija, žmonės gali atsisakyti, aptarinėti. Dabar tarsi atėjau, pamatėm tą nuotrauką, galbūt šiandien man iš visų užsiblokavo pamačiu šitą vaizdą. Bet praėjus tiek laiko pamačiu, gal ir susigyvenčiau su šitu, gal ir dar kažkokių minčių turėčiau. Kol kas aš tikrai sakau, šitas projektas man nėra. Ir aš per metus ir aikščių šalikartų ir stadionų ir sporto komplekso tikrai nelabai galiu padaryti. Aš džiaugiuosi jau vien tuo, kad galėsim įamžinti ir Igno Šeiniaus paminklų. Tai yra didelis darbas, kurias jūs norite per metus, kad ir muziejus pastatyčiau, tikrai ne. Bet būtent į šitą bloką žmonės gali nuspręsti, ką čia galima įdėti. Čia gali būti istorija, mes galime nuspręsti, ką čia įdėti.
O, tai gerai. Jūs supratat, ir tai gali pasklysti daug greičiau ir plačiai visuomenė. Ir ne tik Lietuvoje, pradedant jų žydų ir baigiant, ką žmonės suneš, kokį turtą, kokį istoriją turi ir čia įdėti. Tai aš manau, iš čia daug greičiau išeis į... Prašau. Vienas medis.
žemės. Už tai, kad nors išklausė,
Nesu tikrai dėkinga likimui, kad gyvenu tokioje vietoje, nes tikrai visada triukšmas, visada labai daug tokių dalykų, kurių kartais ir nenorėdavau matyti, sakysim, kai ten panosi į kito kabinę, už kurią dėkinga, kad ją uždarė, ir kiti dalykai, kurie žaidė tiesiog. Ir kai vaikai užaugo tiesiog ant žiūrėtelių, tai belieka tik tai palyginti, pažiūrėkime, išėjau kartą. Labai gražus ir viskas gerai, europinės lėšos įdėtos, bet vasaros metu, dienos metu, pažiūrėkit, ant soliukų nei vieno žmogaus, nedaug kokia moterytė prisėda greitai ir tai nežmoniškai karšta. O jūsų lėšos nereagai, kur po kiekvienu medžiu yra mielas soliukas, tai ir babutės, ir mamytės, ir visi kiti. Babutės ir mamytės sėsis prie amatų į naują įrengtą sferą. Ten tai tikrai bus poilsio zona. Čia yra gatvė. Sėdėti, skaityti nėra mano. Čia kas bus įrengtas? Ten žmonė jau tikrai. Bet pristauskit jūs etiketus. Tai tada aš dar pasilyčiau. Jūsų pasiūlymas yra, kad šitą aikštelę perkelti čia, priimto šeinius ir mašinos užpakarių. Atsiprašau, ne užpakarių. Atvalo išvažiuoju į knašinio. Ir kiekvienas pasiima, kiti jūs kas nelaukia, pasikalba.
Колективне, і кілька дітей,
Ir jeigu darbuotojas pasiskundžia, kad jis patiria psichologinę įtampą, tai yra šalies vadovas. O ką jūs dabar darote? Jūs sakau, kiekvieną rytą jūs turi nepritarę šitam projektui. Būtų aukų ir visi būtų padengti.
jeigu išaiškinti. Dar jis yra valstybės aiškinti. Bet aš čia padarytų parkodą, viskas, kad jis aiškinti. Išėjimą, žiūrėkite, šitą parkodą, jeigu kėdą va čia, tai jis gausas patai. Na, va čia. O va šitą parkodą, kodą, šiolę aukštį, šitais gausų vienkodis, ir su parkodas yra čia. Jeigu tu tamo, patenkinti, tai aš kuris... Turi būti, reiškia, moderni politika, modernus tvarkymas.
mūsų miesto, reiškia, modernus sprendimas aikštės, kurinas surištas su dabartinė realija, reiškia, internetas, kompiuteriai ir panašiai, kaip ir jau pasakys. Dauguma širvintiškių yra atvykę.
Tai ar dar bus pasiūlymų administracijai?
Gerbiama merė, tai aš tai poniai su architektais, pažadėkit, kad ąžuolas liks, jis sakė, tada uždainuokit žemė į Lietuvos ąžuolai žalios. Čia jos prašymas, jeigu ąžuolas lieka. Jūs uždainuoti, pažadėti, aš tikrai nieko nesakau. Architektai? Aš nežadu, o neturiu galutinio taško. Yra pinigai, tada sakau, bus, jis padaryta. Nėra kažkokio sprendimo, aš neturiu. Palaukit, tai yra architektų darbas, tai vėl iš naujo diskusijos pasiūlymai, kiek tai bus įmanoma, nes jūs, aš noriu, kad jūs vieną dalyką suprastumėte. Bet nėra tai, susėdom, nu, klausykit, davai, architektai, pabraižykit man, ir jie braižo, mes vieną, kad svarstom penktą dešimtą, tas kainuoja pinigus. Suprantat, yra konkursas. Konkursą kažkas tai laimi, laimi kažkokios sąlygos, laimi už kažkokius pinigus ir daro šitos darbus. Tai yra tam tikri rėmai, negali jie metus į laiko paišyti, iki kol mes mašinėlių spalvą ar viską padengsime. Jūs supratat, čia nėra uabas, kur pavydas matys, kaipas, iki uabės gali spės, tu, jis paliks geriausia, kas turi tą patį pasisiu. Čia įvyko konkursas, iš trijų rankovų atsirado vienas rankovas. Aš tegu išimti čia uvėjusi, nes tai tai čia jokio pakeitimo nebus, mūsų siūlymų jūs nepriimsite. Architektai iš žmonių balsai yra detalės, kurias galėtų pastumdyti. Kaip sakė, gal pasiaurinti, pamažinti, ką mes paskui kokį galutinį vaizdą turėsime. Žiūrėsim. Žiūrėsim, pateiktai be pakeitimo. Čia dabar tai yra, dabar parkas yra, postoji valdybė, mes įeinam, tygiai tenai turi reikia, mokiniai, mokyklai, pagal šitą projektą, žalių zonų. Aš matau, kad takas trys kultūros namų, o tenai paskui, oi, aš samoningai perėjau, kad iš viršų, va, galima tą žalią zoną iš viršų, va, Thank you.
persikėlė nuo tėčio. Iš tos pusės dabar jaunimas gyvena ir augama labai gerai.
Širvintų upė lygiai taip pat tekėjo. Kažkas padarė užtvanką. Ir dabar kaip? Bet jos nepanaikino. Bet jos nepanaikino, jinai liko. Tai kiekvieno yra nuomonė. Mes jūsų nuomonę išklausėme. Ir nekreipsim dėmesio. Nu tai, kad tu pačiu vietu. Pagaliko. Pagaliko. Ačiū, darys naujai, štai prašoma kažkas.
ar iš šito jau maisto? Labai prašau, kaip jūs sveikti, man tas sako, labai kviečiu visus aktyviai dalyvauti, lygiai taip pat čia galbūt, sporto.